Na štai aš vėluosiu prie Akropolio. Aš su Kauno Arena. Ir čia vyksta vienas renginys. Taip, truputį peizažo Kauno. O mes einam į renginį tą. Thank you.
Tėvės skirti truputį gali pamojuoti, sveiki! O tas karšaus, sveiki, sveiki visi! Labas. Sveiki, Kalta šiandien švenčia savo 30-ąjį gimtadienį ir tą progą pasikvietė mūsų mamarę, pasikvietė daugybę modifikuotų automobilių, pasikvietė nuostabius savo partnerius ir svečius, šiandieną padaryti didelę šventę jų. Tai tą progą labai norim pasijaukti, kaip paprašyti garso operatoriaus, kad duotų truputėlį Monikos garso naujo, kad galėčiau visą girdėti. Noriu labai pasidžiaugti, kad visi šiandien su jumis, mes pavyktų mamarę, turėjom reikalus, kalbėjom, sakėm, kad modifikuotų automobilių parodų nėra tik jau Lietuvoj, nėra tik dažnas atvejis. Tai šiandien mes turim gerą progą pasidžiaugti. Esmė, visi jos išėjau, būtinai apsieikit, būtinai apsižiūrėkite ir nepraleiskite praeikit būtinai pro garso modifikacijas. Šiandieną jūs vertinsite, kaip garsiai ir kaip gerai groja automobilis. Mūsų užduotis bus šiandieną pasitikrinti kitose srityse. Tai turėsim automobilių, kaip vadinamus, autoatsispaudimus, ar ne? Vertinsim, kaip gražiai yra sukurtas interjeras, eksterjeras, kaip variklis. Toks ambams, kaip faktas senas geras yra, kaip gerai šaudo, sparno ir kosiai automobilis. Šiandien tikrai turėsim. Tie, kas Kaune gyvena, žino, kad kartais tą, kad kažkas tikrai užjaumuoja ir uždaužo, tai sunku netgi mėgoti. Čia turi grįžtą Roadster Truck automobilį, kuris irgi pamato dar... ...ekiniai, turėjau radio formą valdomėje SC automobiliukai, turi mačiau statusį nedidelę trasą, užėjit, pamatykit, pravažiuokit. Turėjau lenktynių simuliatorius ir įmonės Auto Toja ir Auto Juta kviečia... Turėsim geros nuotaikos, taigi, aš manau, kad būtų verta ir pradėti, ane? Galime startuoti? Lėkti visas sunkiausias, gerai, ne, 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 gerai, lūkalgi, duodame kelias minutes, įsivažiuokite. Aš iš tikrųjų noriu pirmiausia padėkoti visiems, kas šiandieną su modifikuotais automobiliais važiavo. Kalbėti jūsų ir ką šiandieną vyksta šitą didelę gražią šventę. Ačiū, kad prisijungėte prie gimtadienio. Nebijojame, kad jie turi daug finansų dovanų ir prisimtų studijų. Aplankykite mūsų automobilius. Centro prašo, kad automobilius savo klausimėja, žemėja, padangas su lėšūnų laiką. Kiekvieną pusę minėja. Ta prasme litro. Jinai įdėkuoja pasitikų, bet
Jau, didžiai mamanė čia gerai, o kaip gerai girdžiu save, pagaliau, ačiū labai. Didžiai mamanė gerai, čia rūlina kebrytė. Tarsi kelias iš nuotikų kaunas. Labai gerai, padau daug svečių yra, ne? Už kokie prasidairė čia iš, iš Kauno, mes kiepa iš Kauno. Gerai, bet tada galim tas, kas čia yra svečiai visi. Žmonės, mylimi bičiuliai, brangūs draugai, ponės ir ponai, ypatingai vyrai, kurie susidomėjo. Ar galim padaryti triukšmą? Galdas kar šau startuojam ir maisiais šau. Mūsų šiandieną Tomas, Tomas, taip teisingai aš sakau, Tomas jau liepia visiems automobilistams susirinkti, tai kviečiame greičiausias orinės pagabos dalyvius. Su orinėm pagabom Giedrių, Neda, Andžiai, Evgenija ir Kasparas, kviečiame jūs su savo automobiliais čia. Giedrius Paukštė, Nedas Rauda, Andžiai Kuldoš, Evgenija ir Kasparas Žukaitis, kviečiame visus pneumatinius ginklanešius susirinkti čia. Prie scenos žmonės jau pasiruošę yra jūs pamatyti ir sutikti. Mes turėsim kem 5 sekundės, kurias duosime jums padaryti kuo daugiau atsisakyti. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Kolegos, ar mes pasiruošę? Čia girdžiu, ar pasiruošę? Ar jis gali pradėti? Skaičiuojam, visi kartu, 3, 2, come on! Šaunuolis, šaunuolis, aplodismentų jam. Duo penkis. Kaip vertini? Normaliai. Gerai, važiuoju, seniaukai, važiuoju. Kaip jūs vertinat, ponės ir ponai? Piršiuką, mes kaip su mama nesakėm vertinsim. Kaip jūs vertinat? Į viršų, į apačią ar vidutiniškai? 3, 2, 1, parodom. Ok, gerai, gerai. Kas dabar? Oi, kaip gerai, kaip daug žemo. Gerai, numušėm performansą vyrukui. Bet geras bambas, geras išnešimas ratų. Gerai atrodo. Ok, ką čia turim? Nedas, sveikas Nedai. Sveiki. Kaip nuotaika? Normal. Kaip vertinė prieš tai bičio pasirodymą, matėjai? Mačiau. Gerai pavarė? Labai gerai. Labai gerai? Nedai, tai kaip, ką tu padarysi čia? Nedai, aplodismentų, galim palaikymo progą duoti? Nedai taip pat duosim kem 5 sekundės, Nedas turės pademonstruoti savo pneumatinės pagabos galę. Netrukus pažiūrėjau. Nu davai, mes pasiruošę? Skaičiuojam visi kartu. 3, 2, 1. Come on, let's go! O, tu matau, Nedai mėgsti lietai. Ok. Jo, didžiai mamanė, šaunuolis, labai gerai. Nedai, nu tu seksualiai įrodi. Ne, čia kažkokas reikia romantiškas dainos. Mamanė, čia reikia romantiško gabalo. If you're looking for trouble, Nedas, you came to the right place. Ok, gerai, kaip turim, kas su laiku. Pažiūrėsim, ką Lexus'as, Japanisai. Wasabi. Geras numeris, geras spalva, geras interjeras, o išsiuvinėtas interjeriukas viduje viską, skarelę, nu cool, cool. Tu net išlipsi? Tu valdysi su... Taip? Taip, su telefonu valdysi. Tu valdysi viskas? Taip, turiu tokią programėlę, man reikia mašinos. Kaip krūtai, o čia tu žiedus pristraukimam čia pat pakabinės? Ne, čia Japonijoje tramvai ir visokie kitokie šitos viešai transportas turi tokias rankinas laikymas. Teisingai, kodėl japoniškas stilius? Nežinau, man labai prie širdies, visa Japonija, visa kultūra. Dažnai tave žmonės giria su šitą mašiną važiuojant? Dažnai, šiais metais buvau, galima sakyti, vienam didžiausiam renginį tuningo Europoje, Lenkijoje, 1400 mašino, top 16 metų. Top 16, bravo, sveikinu, paplogim, vyrukui. Nice, gerai, klausyk, kiek pinigų esi sudėjęs į mašiną? Nebeskaičiuoju. Nebeskaičiuoju, bet tu net akimis priderinęs, matau, spalvą, ne, prie mašinos. Ok, na ką, ar laukiam pamatyti, kas čia buvot? Nelabai matau, priekyčiau. Ne, seniai, neįdomu.
Klausykit, duokit triukšmo žmogui. Ar mes pasiruošę pamatyti? O taip, labai gerai. Jisai valdys viską su savo appsu. Man jau įdomu. Aš siūlau pasitraukti, jeigu mašina aukštai išauks į orą. Skaičiuojam visi kartu. 3, 2, 1, go! Gerai. Nu kaip, Wi-Fi'us gaudo? Gaudo, gaudo, sako. O, kylam į viršų. Oba, greitas nuleidimas į apačią. Vėl pakilimas į viršų. Lift, low, right, air out. Rodo, kaip čia viskas pakyla. Prisipučia. Ir vėl sodina pakabą ant žemės. Gražiai. Paguldyti automobilį galima tiesiog paguldant ant padangėlių. Ant avarinio važiuojančio mazdutė. Geras gabalas, geras spalva, geras automobilis, labai nais. Man šitas Mazdas 666, neskaitasi? Ar ne, Tomai, kokia čia? Mazda 6. Jo, man labai, labai patinka. Mano anksčiau svajonių mašina buvo. Nais, gražiai blizga. Peliakų tai daugiau, kur tik peliakų negu daugiau žuvų mariose. Labas, Eugenijau. Sveiki. Kaip nuotaika? Labai gera. Ready to party? Ready. Eugenijau, klausyk, kalbant apie tavo pneumatinę pakabą, tu kur jie naudoji, o ar ne savo? Kaip sakot? Kur tu naudoji šitą pakabą? Būna, kad pafleksini kanojas? Būna. Kur? Visur. Atvažiavęs prie Akropolio paradinio? Darai? Jo, biškį pridupimo. Ok. Nu ką, tu pasiruošęs? Ar mes pasiruošę? Skaičiuojam visi kartu. 3, 2, come on, let's go. O, wow. Žiūrėk, jisai tik tai priekį varo, ne? Mandras, mandras. Čia man primena, kaip darai atsispaudimus ant kelių. Toks biški nevyriškai, bet vis tiek atsispaudimai, stiprini. Bet viskas gerai. Tai tu atsispaudimai priekinėm rankom ir vyksta. No problem. Nu, klausyk, pagal skaičių kol kas, manau, čia jisai išmok su pirmu varžysis. Gerai, jis varo, gerai varo. Lygo 14 sekundžių. Nice. Gera Mazda spalva. 7 sekundės, 5 sekundės. Ir laikas. Laikas. Geriau, maladies, duopi tačioką. Bam. Šaunolis. Nu, kas čia per pultas pas tave? Čia irgi pas tave su Wi-Fi'um? Ir liftinis, galima ir per programėlį naudoti, galima ir taip manuoliškai. Džiaugiesi, kad turi šitą dalyką? Labai. Mama gyrė, sako, nu, sūnau, taip pas tave gerai mašina važiuoja. Ne tik mama ir tėtis, sako. Duodi pavairuoti? Niekam neduoda, tik tėtis ir žmona kartais. A, koks kietas, maladies, niekam neduoda. Duotų man pavairuoti? Ne. O, maladies, tai... Kai aš sakau ei, jūs sakot au, ei, ei. Kai aš sakau ei, jūs sakot au, ei, ei. Labai gerai, labai. O, ūsas. Straight from Miami. Jau žiūrėkit, atvaro čia rūdas pusas. Jame sėdi vienas barbūzas. Jis šokinė su pneumatine savo galingą pakabą. Labai gerai. Mama, savo ratų, seneliukai, praktiškai. Aš čia teoriškai ir teoriškai, bet ir praktiškai. Labas. Labas, labas. Žiauriai cool tavo automobilis. Matau, atvarai su šypsena. Kažkaip nuteikia pasitikėjimui, kad tu, manau, kad čia gali pavaryti už visus labiau. Ar tu gali pavaryti labiau už visus šiandieną, kas buvo jau? Nežinau, bus matyt. Ok, klausyk, papasakok, kas čia per pusikas. Labai cool atrodo. Nu, kaip ir sakėjai, namas atvaratų. Esi jame gyvenęs? Jo, jo, jo. Ką esi dar jame daręs? Nu, ką priklauso. Ką priklauso. Matau, tu priderinęs savo mašinos spalvą prie barzdelės. Jo, jo, jo. Kiek jau laiko ją turi? Nuo 15 metų, 16. Iš kur esi, iš Suvalkijos? Jo, iš Marijampolės. Ai, gražus akcentas, labai gerai. Numeriai, iš Miami'ų. Miami'ų bičiukas, gerai, pats atvariai. Gerai, dar liudliukiai apsipirksi, grįžti namo, kad būtų jau, ne? Tai vietoj tu vėl, kaip jie. Ponios ir ponai, duokit triukšmo bičių iš Miami'ų!
O, geras. O kodėl čia tik daug mikro? Visi ratės gerai kalnojasi. Bet klausyk, jisai sudėjęs, kur fotografas, galit nufotkinti? Jisai sudėjęs knopkės į fleškę. Tai gali ir samonukys, ane, viską dasipildi knopkytės paspėliuoti. Davai, mes ready, ponės ir ponai, ir mes pasiruošę! Come on! 3, 2, 1, go! Yo, flex it, baby! Iš Majano rūdos balba čia, šok aukščiau, šok žemiau, nepajūdingia. Gerai, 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 mažulkas sveria jaučiu, ne? Pamasyto, kiek turim laiko, 15 sekundžių, come on. Nepaleis, nepaleis, davai. Apatenkintas, kad stovi, gerai? Priekiai nėra oro jau. Ai, baigėsi, užpumpavo. Elta šiandien šventė savo 30 metų gimtadienį ir šiandieną atdovanojam šitą Grand Motor Show automobiliukai. Na, štai kokia šventė. Tomai, kur mes turim? Apžvelgim rezultatus pagal atsispaudimų kiekį. Tai paskutinis su trim atsispaudimais buvo Andrew Kuldor. Septynis atsispaudimus padarė Nedas Vekda. Ir absoliutus čempionas su 12 greitų.